Sveiki, mėlyjei! Šį kartą video noriu skirti riebesnę odą turintiems žmonėms ir parodyti, kaip bei kokiais produktais sukurti pagrindą tolimesniem bet kokiem makiažam. Na ir prieš pradėdama noriu paminėti, todėl kad esu girdėjus tokių klausimų, ar riebiaodėm reikia prieš makiažo pagrindą naudoti kremą. Žinoma, kad taip, drėkinantį kremą tikrai reikia naudoti, nesvarbu, koks jūsų odos tipas, tačiau netepkite kremo iškart prieš darant makiažą, palaukite, kol jis įsigers ir jei liko perteklius, būtinai jį nusausinkite servetele. Na ir toliau keliauju prie pirmojo produkto, tai yra makiažo pagrindo bazė ir čia aš turiu Smashbox Oil and Shine Control Primerį, kurio nedidelį kiekį išspausiu ant rankos ir padengsiu visą veiduką. Jei kartais jūs turite tik labai riebę T zoną, viso veiduko nedenkite, denkite tik tai ją. Iš karto matome, kaip nuėmė spindesį. Produktas malonus, ant odos labai švelnus. Ir labai greitai įsigeria ir džiūsta. Bet netraukia netgi mano sausesnės odos, tikrai pojūtis geras. Na ir keliaukime prie makiažo pagrindo. Ir aš čia turiu vieną iš visų laikų favoritų, tai yra Estée Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. Šis makiažo pagrindas nuostabus riebę odą turintiems žmonėms. Taigi, šiek tiek nedidelį kiekį jo išsipilu ant rankos ir noriu naudoti štai tokį šepetėlį, ne kempinėlę, ne plokščią šepetėlį, o štai tokį, todėl kad jis yra gero maskavimo ir aš nenoriu jo daug užaplikuoti, tiesiog ploną sluoksnį, kad atrodytų natūraliai, bet taip pat pamaskuotų ir, žinoma, gerai laikytųsi. Kaip visuomet kartoju, visada galima užaplikuoti antrą sluoksnį pagal poreikį, bet ne ant viso veiduko. Žinoma, pradedu nuo veido centro ir keliauju į išorę. Išties jo toks puikus padengiamumas, net mažo lašelio. Beje, aš tikrai pastebiu, kad tokių tirštesnių, gerą maskavimą turinčių makiažo pagrindų žmonės yra linkę teptis labai daug ant veido. Tai tikrai to nedarykite, jie juk jau turi savaime gerą maskavimą, todėl mažo kiekio tikrai užteks. Padenkite visą veiduką labai plonų sluoksnių, kad jis atrodytų, na, kaip tikra oda, natūraliai, gražiai ir ten, kur tik tai reikia, pakartokite, nedenkite storos didelės kaukės per visą veidą. Na štai, aš antro sluoksnio tikrai nenoriu tepti, viskas atrodo natūralu ir gražu, taigi atminkite, kad panaudojus per daug produkto, yra tikimybė, kad jis sušoks į poras, netgi panaudojus ir makiažo pagrindo bazę. Taigi tikrai naudokite kiek įmanoma pagal poreikį mažiau, na, kad tik pamaskuotų tiek, kiek reikia. Na, o dabar imu produktą, kuris tikrai reikalingas riebiaodžiams, tai yra Smashbox Photo Finish Fresh Setting Powder. Tai yra kompaktinė pudra, kuri štai atidarius atrodo taip, kaip droštukas ir jos mes padrošime iš kompaktinės į birę tik tai tiek, kiek mum reikia, taip jūs nešvaistysite ir neišbarstysite perteklių pudros, taigi tikrai labai ekonomiška. Taigi mažu pasukimu vos pasidrožiau pudros, čia taip pat galioja taisyklė, mažiau yra daugiau, tikrai nereikia daug sausos pudros užsidėti ant veido, atrodys labai negražiai, nenatūraliai, na, tikrai nerekomenduoju, užtenka tikrai nedidelio kiekio ir
Pagal poreikį aplikuojam jos pukuotų šepetėlių arba ant T zonas arba per visą veiduką. Išties per daug veiduko nenusausino, tiesiog suteikė daugiau matiškumo ir geresnę fiksaciją makiažo pagrindui. Na, o dabar keliauju prie Smashbox Decali Contour paletės. Štai taip atrodo viduje esantis produktai. Na ir pradėsiu nuo skruostų kontūravimo ir panaudosiu štai šią puikią spalvą tiksančią būtent kontūravimui. Skruostus kontūruojame ten, kur natūraliai po skruostų yra duobutė, taip paryškinant šešėlį ir padarant vizualiai skruostą iškilesnį. Nuo pat plaukų augimo linijos. Toliau keliauju po tai čia po kauliuku ir paryškinu veido kontūrą. Šiek tiek kontūravimo priemonės ir uždėsiu štai čia ant arkų. Ir viską palei plaukų augimo liniją apjungsiu. Žinoma, produktų kaip ir visų reikia labai nedaug. Darome viską subtiliai. Mažesniu šepetėliu galime šiek tiek pakontūruoti nosytę, bet labai, labai, labai subtiliai. Visuomet kontūruojant vadovaukitės taisyklę, kad jeigu matote jūs kažkokias griežtas, užbrėžtas linijas, tai žinoma matys ir visi kiti. Na, o toliau keliauju prie šių dviejų spalvų ir jas tarpusavį pamaišius panaudosiu kaip bronzantą, suteiksiu veidui šiek tiek įdegio efekto. Truputį daugiau tik šios spalvos galima uždėti ant pačių skruostukų. Tai nebus skaistalai, bet šiek tiek paryškins. Na ir nepamirškime highlighterio, rinksos štai šį šviesesnį, todėl kad jis tikrai tiks prie bet kokio tolimesnio makiažo, šis tamsesnis galbūt labiau tiktų prie vakarinio. Ant skruostikaulių aukščiausios vietos, truputį per antakį ir galit nukeliauti ant arkos. Per nosį, vos ant galiuko ir virš lūpos. Na štai darbas ir su šia palete baigtas. Žinoma, galite ir padažyti ją akis tiesiog dieniniui makiažui, tačiau, kadangi sakiau, jog padarysiu pagrindą bet kokiam kitam makiažui, todėl šį kartą akių nedažysiu ir panaudosiu tik tai blakstienų tušą, o tam aš turiu labai, labai mano mylimą Lancome Hypnose. Tai tiesiog padažau blakstienas ir viskas. Na štai, kartais nieko daugiau ir nereikia. Tik graži oda, blakstienų tušas ir lūpų balzamas. Video subalansuotas riebę odą turintiems, tačiau tinka visiems.